Kalkius. Vis tiek dovanų negausi. Tai be abejo didesnė priežastis tau dalink dovanas. Nebus dovanų. Gražios kojinės. Šventinės. Šiaip teisingai, tai ką mes pamaišom. O, vergobiai. Man čia? Muilo. Aš babos taip nežiūrėdama, tik čia šiek sumečiau galvą. Tai aš dar įdegęs nuo Dunojaus. Nu, bet jau visie baigsis. Kai sakė, česnakų kapsulės, vitaminas D, žuvų taukai ir kas ketvirtas, kad imuninė sistema, vat būtent dėl koronos. Gerai, būsiu dar labiau įdegęs. Viskas. Su šeima smagiai pasibuvom, apsikeitėm dovanėlėm, tėvai išvažiavo į sodą, o mes va, vėl vieni, tai pagalvau, reikia dar, kol šiandien pragedrėjo oras visai geras, užfiksuosiu vakarėjantį Kauną. Truputį pavyko, truputį nelabai, bet pastebėjau, kad šiaip daug žmonių, nemažai žmonių, visa pilies aikštelė pilna, aplink eglį irgi nemažai žmonių, kaip praskridau su dronu, ai galvoju. Ateisiu prie neries, tai bent truputį čionais mažiau liaudės, nu, tiksliau, čionais visai nėra, bet kas liečia ant tą kelių, tai visai nemažai žmonių vaikšto. O prie vandens kažkaip visą laiką mažiau kontakto, žiūriu nerį ir matau, Dunojų, tik Dunojus toksai siauras labai senai buvo. Tikiuosi, jūsų kalėdos irgi gražios buvo. Mano visai neblogos, va. Dovanų maišelis atsirinko, man užtenka. Užtektinai. Pasižiūrėjau orus, sausio žada kaip ir neblogai šaltuko, tai tikėtina, kad vėl bus ledas. Tai gal pavyks, va, dar ištraukt pačiūžas. Ne tik tą vieną kartą. Ar Kauno Marios užšals? Abejotina, vis tiek Kauno Mariom reikia nemažai laiko ir daug minusiuko, kad užšaltų, bet va, tokie tvenkinukai, žiūriukai, manau visai realu. Manau realu. Taip pat ir pasilabinau su Saulium, su Rimu, taip pat su Eidrenu, tuo pasieniečiu, rumūnu, kuris man pagelbėjo kelioniai. Viktoriją pasveikinau, Živilę pasveikinau, žodžiu, Dunojaus kompanija su visa buvo susisiekta. Smagus prisiminimai. Taip pat kiek girdėjau, nuo sausio 3 kaip ir mažino tą karantiną tarp savivaldybių.
Tai jeigu jau sumažins ir bus įmanoma man į Vilnių atvažiuoti, tai dar planas su Simonu Dailide pasimatyti. Apžiūrėsim jo tą namuką ant vandens, jis jau tenais kaip ir išsidirbęs ir pasibaigęs tą savo projektą. Tai va, kažką pasikepinsim prieš Čilę. Nuo Čiliai daug kas klausia, kada tiksliai planuoju pradėti kelionę. Na, šiuo metu Čilė yra kol kas užsidariusi visai. Iš Lietuvos net nėra skrydžių į Čilę. Tai tiesiog laukimas, bet aš manau vasarį nuo daugiau šansų, kad jie atsidarys. O kada tiksliai savo neužsibrėžiu tokio laiko. Ar pradžiai, ar vidury, ar pabaigoj, bet jau vasarį norėčiau, jeigu viskas spėsiu susidėlioti, išskristi. Nes ten gumos irgi nesinori, vasaris tenais yra pats šilčiausias mėnesis. Ir paskui po truputį vėl laipsnis po laipsnio kris temperatūra, kol galiausiai prasidės tenais ruduo. Tai sausis, vasaris, kovas ten yra patys geriausi mėnesiai, tai bent per tą laiką norėčiau ištyrinėti šalies pietus, nes tenais yra šaltesnė temperatūra. Tai vien dėl to nesinori kelti kelionės, tarkim, į kovą. Reikia jau vasarį bandyti iškeliauti. Žodžiu, zigzagais einu. Žmonių susibūrimo vietos. Šiaip po pagrindinio tako tikrai daug žmonių. Tai ką, nenoriu čia iš jūsų gaišinti, jums irgi šventė, tai tikiuosi smagiai atšventėt, ar dar švenčiat. Saugokit save, saugokit savo artimuosius, draugus, elkitės protingai. Kelkite savo naujus iššūkius, tikslus, aišku, dar ne naujai metai, bet, kaip sakau, jau dabar galima galvoti, ką norim nuveikti kitais metais. Aš jau kaip ir turiu susidaręs kitų metų visą planą ir kas bus po Čilės ir panašiai. Nu, aišku, tik kol kas apie tai nešneku. O dabar gero jums laiko. Iki rytojaus. Čiau.